labai norėsiu būti čempionais, bet gyvenime yra tokios dvi brangios vietos, tai čempionas ir bronzos medaliai. Antra ir ketvirta vietos nelabai smagios. Džiaugiuosi, kad vieną iš tų vadinamų laimingų vietų ir mes užėmėm. Minėjot vakar, kad bus sunku nuteikti žaidėjus dvikovai, bet panašu, kad pavyko. Aš jums pasakiau taip, kaip bus, pamatysim rytoj. Aš žinau, kad sunku, nes pirmas tokios varžybos, visų emocijos geros, nusiteikia ir kai nepasiseka labai, taip žmonės psichologiškai sėda žemyn. Aš džiaugiuosi, kad taip neatsitiko su Juventus komanda, kad jie kovėsi dar geriau negu vakar. Tai smagu už juos. Treneriai, Utenai, tai yra didžiausias laimėjimas nuo 2015 metų, o jums asmeniškai ką tai reiškia? Aš senai irgi medalius belaimėjau, taip kad man irgi džiaugsmas. Po pergalės prieš Lietuvos rytą turbūt būtų buvę apmaudu išvažiuoti iš Kauno tuščiomis. Be abejo, toks neblogas emocinis pakilimas, mačiau kaip spauda, masinės informacijos priemonės, va, čia sensacija gal pateiks, mes labai norėjom žaisti finale ir kautis dėl aukščiausio apdovanojimo, bet yra kaip yra. Tai Dainiau, prašau, gal jūsų mintis. Labai malonu, kad pavyko laimėti rungtynes. Išlikom susikaupę, iš tikrųjų buvo labai sunku žaisti, nes paskutinį mėnesį tokią atkarpą turėjom pakankamai gerą, tiek iškovojo nemažai pergalių, tiek pat žaidimas toks buvo pakankamai geras ir turėjom visus šansus ir vakar visi tokie buvo susikaupę, motyvuoti. Kažkuriuose epizoduose gal tas mum ir pakišo per didelis noras laimėti. Taip, kad labai malonu, kad šiandien kovėmės, žaidėm ir galiausiai laimėjom. Trečią kėlinį pačiui turėjot plus 20, paskui ten vieną atkarpą buvo ir iki 8, jeigu neklystų, buvo sumažėję. Kas to momento atsitiko? Galbūt per anksti patikėjot pergalę? Tai čia visada tos pačios bėdos, kai komanda kartais paveda 20, tai kita komanda pralošinėdama 20 metą visas jėgas, o mes, matyt, natūraliai ta, kuri paveda komandą, truputėlį atsipalaiduoja. Ir iš 20 taškų pasidaro 10, o 10 taškų yra labai mažai šio laikiniam krepšinį. Iš karto prasideda, vėl sugrįžta varžovas į varžybas ir vėl viskas prasideda nuo pat pradžių. Tai o tas ir įvyko. Kas padėjo atsilaikyti toliavimo spurto? Ten buvo vienu momentu 5 taškai. Mes šiandien žaidėm geriau, gal daugiau žmonių turėjom, kurie mažiau vakar žaidė, gal daugiau energijos išsaugojo, matėsi šiandien rungtynės, pasijungėte žmonės, įnešė labai daug energijos. Iš tikrųjų, kai 2 dienas, mažiau negu per 24 valandas žaidžiant antras rungtynės, tai ir videos labai padėjo, ir kiti ten nuo solo pasijungė, kur tos energijos kaip tik šiandien mums labai reikėjo. Aironas, va ypač pasijungė pirmoji pusėje. Kai tokia didesnė rotacija yra, tai tas labai mums pagelbėjo. Buvo, matyti, didžiausias pranašumas prieš Vytauto komandą. Dainiau, koks jausmas laimėti medalį Žalgirio arenoje ir tokiu karjeros metu ir sulaukti, tarkim, šiltesnio palaikymo galbūt negu įprastai iš kitų žaidėjų? Tai laimėti kažką visada malonu, tai viskas prasideda. Treniruotėjai nenori, kai niekur praloš, mes matyti jau tokią esam, kad kiekvienoje situacijoje stengiamės laimėti, pradedant treniruotėm, baigiant kažkokiam varžybom, draugiškom, o to labiau tokiam turnyre laimėti, tai čia papildomos motivacijos ir nereikia. Tai mes dėl to ir treniruojamės, kad atei čia ir atvažiuoti į tokio lygio varžybos ir žaisti dėl aukščiausių vietų. Ir dar klausimas, galbūt treneriui po rungtynių mačiau spaudėt ranką ir Saboniui, Kazlauskui, Domaičiui, ką federacijos prezidentas kaip pasveikino, ką pasakė tuo metu? Neišgirdau, ką klausė. Po pačių rungtynių, kai laimėjote... Kas paklausė? Arvydas Sabonis, Jonas Kazlauskas, Dainius Adomaitis, mačiau spaudyti rankas, ką gal palinkėjo, ko pasveikino? Jis sakė, malonu treneriu už jūs ir sveikinam, ką laimėjom. Nebuvo nieko ypatingo.
Gerai, ačiū. Aš dar noriu pasakyti, va, Dainis yra, čia sakot, ką reiškia. Aš noriu ypatingą pasakyti komplimentą Dainiui, ne tik, kad jis yra mano čempionas, bet jisai yra pavyzdys visiems žmonėms. Jis yra atletas, jis neturi jokių palengvinančių sąlygų, jis dirba kaip reta su visais ir įneša daug ramybės ir iš tikrųjų parodo, kad nesvarbu koks amžius, bet jis yra labai solidus žaidėjas, puikus žmogus ir didžiulė jėga mūsų komandai. Tai smagu, kad jis yra kartu su mumis.